Kauno slaugos ligoninėje gulinčios Joanos palata gimtadienį skęsta gėlėse. Rankų ir kojų pajudinti negalinčiai, nekalbančiai moteriai atsiųstus sveikinimus skaito sesuo. Visada tave prisimename. Elena, Tatjana, Valė, Lilija, Svetlana, Laura, Irena, Onutė, Kristina. Pradinių klasių mokytoja dirbusi moteris serga jau 6 metus. Nervų ligos paveikti raumenis nebepajėgia užtikrinti judėjimo, kalbėjimo, sunku net valgyti, gerti. 3 metus nevaikštančią moterimi namie rūpinosi sesuo, tačiau lygai progresuojant tapo per sunku. Daug jėgų, nu mūsų atvejais yra toks gal kažkiek išskirtinis, kadangi ir ligonis labai stengiasi. Stengiasi, kiek galėjo būti nepriklausoma, mūsų nevaržyt. Kad mes galėtume kažkaip tai savo gyvenimą tvarkytis, bet nu vis tiek, tai yra didelė problema. Tai yra labai didelė problema, kai žmogus negali pats atsistot, pavalgyti, atsigert, nieko negali, tai visą laiką kažkas turi būt prie jo, tai nu, arba kažkas turi darbus mest. Dėl ligonio priežiūros dirbti nebegalintis artimieji lieka be pajamų. Ligonis slaugant namie mokama 280 eurų pašalpa. Tokių pinigų anot seserys slaugusios kaunietės vos pakanka ligonio poreikiams. Mums kainavo tada litais 200 litų per mėnesį. Tai ir aš kažkaip kreipiausi į savivaldybę, ten sako, kad gali kompensuoti kažkiek ar kaip. Tai pasakė, kad kadangi mūsų atlyginimai geri, tai nekompensuoja. Tai sakau, mes kažkaip prie ko čia mūsų atlyginimai, aš seserį slaugu, nu nekompensuoja. Tai aš galvoju, tokie dalykai turėtų būti ir kompensuojami. Už slaugą ligoninėje valstybė moka tik 120 lovadienių, tai yra 4 mėnesiai per metus. Vėliau už kiekvieną parą artimiesiems tenka mokėti po beveik 30 eurų arba slaugyti ligonį namie. Kauno slaugos ligoninėje 50 vietų. Tuščių lovų čia nebūna, vos tik atsilaisvina, ją iš karto užima kitas pacientas. Darbuotojai sako beveik kasdien sulaukiantys artimųjų skambučių, kurie klausia dėl galimybės suteikti slaugą. Paprastai stengiamės nelaikyti tuščių lovų, nes poreikis yra didelis ir net ir yra priimti nutarimai, kad yra didinamas slaugos lovų skaičius ir Kaune dabar bus didinama dar. Anksčiau tai buvo viena lova 1000 gyventojų, dabar iki 3 lovų 1000 gyventojų, taigi 3 kartus išaugo. Norintiems gauti vietą slaugos ligoninėje dažnai tenka laukti eilėse. Slaugos ligoninių poreikis kasmet auga. Pernai slaugos ligoninėse buvo slaugoma beveik 30 tūkstančių pacientų, tai yra 1,5 tūkstančio daugiau nei 2015-aisiais. Pirmiausia, tai ilgėja trukmė, sunkėja ligos ir dar kitas dalykas, kad labai daug emigruoja ir labai daug yra paliktų savo tėvų, ne tik tai vaikai paliekami, bet ir tėvai paliekami. Įstaigose, kuriuose nyksta paslaugos, sakykim, tuose pačiuose regionuose, kur nyksta chirurgija, akušerija, nes na, ten tiesiog senėja populiacija, dalis išvažiuoja. Dalis tų ligoninių vietoj iš tų skyrių steigia slaugos lovas ir teikia tas slaugos paslaugas. Seime jau svarstomas siūlymas didinti valstybės mokamų lovadienių skaičių slaugos ligoninėse. Vietoj 120 dienų mokėti už 180. Situacija yra keistina ir tikrai keistina tiek tuo požiūriu, kiek kad turėtų būti užtikrinta galimybė ir žmonėms, kurie slaugo gauti pagalbą. Galbūt atokvėpio paslaugos, kada slaugantį asmenį pakeičia socialiniai darbuotojai kuriam laikui, tie galimybė praplėsti tas mano minėtas 120 dienų slaugos ligoninėje. 280 eurų siekiančių slaugos kompensacijų didinti kol kas nesirengiama. Kiekvienas piniginis paskaičiavimas, kiekviena piniginė išraiška yra labai sudėtinga sveikatos sistemai, nes mes kaip ir žinom, sveikatos ištekliai yra labai riboti, mūsų biudžetai ištekliai yra labai riboti ir mes daug kur trūkstam pinigų ir vaistėm, ir slaugai, ir atlyginimam. Tai kiekvieną kartą pasakant, kad na, mes kažkur didinsim lėšas, turim labai gerai pagalvoti, kieno sąskaitą mes tą padarysim. Tai kol kas to neplanuojama daryti? Kol kas mes tiesiog neturim tokių išteklių, kad labai reikšmingai padidinti.
Pirmą metų ketvirtį 280 eurų slaugos kompensacijas gavo per 40 tūkstančių žmonių. Už slaugą ligoninėse pernai iš biudžeto sumokėta per 43 milijonus eurų. Šiais metais kompensacijoms už palaikomąjį gydymą ir slaugą numatyta 8 milijonais daugiau. Reporteris Kristina Karlonė, Edita Stanevičiūtė ir Dovilė Sabutaitė.